Sveiki visi krepšinio aistruoliai, Basketnius LT podcastas su jumis, Karolis Tiškevičius. Tiesą sakant, man tai yra vienas įdomesnių podcastų, kuriam reikėjo visai nemažai pasiruošti. Ir aiškiai, to priežastis yra žmogus, kuris labai retai kada kalba ir ypatingai kalba garsiai viešai apie krepšinį. Tiesą sakant, netgi nepamenu, kada paskutinį kartą girdėjau Gediminą Žiemelį šnekantį su sporto žurnalistais. Jeigu neklystu, tai buvo maždaug prieš porą metų ir tą kartą Avia Solutions Group vadovas kalbėjosi su mano kolega Donatu Urbonu. Tai man didžiulė garbė, jog šiandieną šitame pokalbėje mes nutraukėm šitą tylą. Ir kitas dalykas, jūs visi puikiai žinote, mano pašnekovas taip pat, kad labai ilgą laiką, sakyčiau, galbūt jau metus, pusantrų, tiek aš, tiek mano kolegos, tiek sporto fanai vis kursto tas aistras ir tas kalbas, kągi darys Gediminas Žiemelis, ką jis pirks, su kuo jis draugaus, su kuo jis nedraugaus, kokios jo mintys, kokie jo užmojai. Ir aš galvoju, kad yra nemaža tikimybė, jog šio pokalbio metu šita tyla ne tik tai, kad bus nutraukta, bet kad mes labai daug sužinosim. Tai Gediminai Žiemelį, labas vakaras, smagu, kad sutikote sutikti. Sveiki. Sveiki. Gediminai, šiaip aš nesu su jumis pažįstamas, mes tiesa prie šitą pokalbį turėjome galimybę šiek tiek pasikalbėti Facebook'e, Messenger'e pagalba, tai šiek tiek žinau, jeigu jūs dar tą papasakosit ir žiūrovams bus velniškai įdomu, bet man dar norėtųsi su jumis apskritai šiek tiek susipažinti, manau, kad ir sporto fanams lygiai taip pat. Jūs gimėte 77-aisiais metais Vilniuje, tai prašo Wikipedia, jūs mokėtės Vilniuje, jūs grynas vilnietis, suprask, ir aš įsivaizduoju, kad jūs turėjote būti nemenkas, jeigu buvote krepšinio gerbėjas, tai to pačiu ir Vilniaus statybos fanas, bet būna vilniečių, kurie ir už Žalgirį serga nuo mažų dienų. Koks jūs? Nu, mano šeimoje krepšinis, tai greičiausiai kokiais nuo 5-6 metų atsirado kaip svarbus gyvenimo elementas. Niekada nebuvo niekur aprašyta ir paskuta, bet vienas pirmųjų įvykių, kuris susiejo mano šeimą ir krepšinį, maždaug 91-92 metais į Lietuvą iš Kanados ir Amerikos buvo atvažiavusi kanadiečių ir amerikiečių lietuvių išeivių komanda Vėjas, jos trenerių ir nu, komandos siela buvo tikras mano dėdė ir tebėra, jis Rimantas Miečius. Ir ta Vėjo komanda atvažiavusi į Lietuvą. Po kelių, turbūt tris varžybos buvo sostinėje Alytų, kiek pamenu, aš visur keliavau su jais. Man tuo metu buvo 14. Jo. Tai rezultatas to, kad Šarūnas Marčiulionis neužilgo. Iš tikrųjų, tai buvo apie 90-us turbūt metus. Jis išvažiavo į Ameriką, o jo vietą užėmė Vėjo komandos narys, toks Karpis. Jisai tapo statybos centru ir tai buvo toks exchange'as padarytas. Marčiulionį buvo sutikta galimybė išvažiuoti. Tai greičiausiai dar buvo net beveik Tarybų sąjungos pabaiga. Ir mano tikras dėdė atvežė visus lietuvius, kurie susibūrė į komandą ir žaidė pradumasias varžybas. Dėdė iki šiol yra gyvas, gyvena Toronte. Jo sūnus sportuoja krepšinį irgi. Nu, profesionaliai jam nepavyko, bet jis žaidė už mokyklos rinktinę. Ir tuo metu tai buvo didžiulis įvykis, aišku, Amerikos lietuviai atvažiuoja. Aš tarybiniais laikais pas mus giminės aplankydavo, tai kai iš Amerikos atvažiuodavo, dovanom apdovanodavo. Tai tada toks buvo miksas galvoje, va, kažkur iš užsienio atvažiuoja, tolimas dėdė atveža, dar didesnis dėdės, ten buvo keli žaidėjai net NBA duonos ragavę, aš puikiai labai atsimenu tos varžybas. Dar maloniau buvo, kad mano dėdė prisidėjo prie tarpininkavimo, Marčiulionio išvažiavimo ir prie centro Karpio atvežimo į Vilniaus statybą. Na, jeigu toliau kalbėti, aš nuo 7 metų, kodėl krepšinis man domino, nuo 7 metų aš užsiminėjau laisvom imtynėm, kokių 9 metų man tėvas sako, jau viskas reikia baigtas tavo imtynės, nes kažkaip su klasioku nuėjom ir aš pradėjau lankyti krepšinio treniruotės. Mano pirmas treneris buvo Gintautas Regina, puikiai žinomas treneris. Ir aš iki maždaug 14 metų, čia kiek yra, 7 metai sportavau pakankamai temtai. Nu, šiaip 13 metų mano
kaip čia, buvo du partneris ir vienas ant vieno buvo Rimantas Kaukėnas, nuo to laiko mes puikiai vienas kitą gerai pažįstam. Kaukėnas iš tikrųjų treniravosi savo vyresnį brolį, jis atėjo, kai jau reikėjo skirtis, jis atėjo iš 76 į 77, bet buvo gerokai labiau užsigrūdinęs, fiziškai tvirtesnis, fiziškai naglesnis, bet su visa savo charizma. Tai jis jau tada matys, kad bus žaidėjas. Ir kasmet vykdavo žaidėjo atkabinimai pagal fizinius duomenis, ten matuodavo tėvas, mama. Tuo metu gynėjų nebuvo toks paruošimo galbūt technologija ar metodologija. Ir mane iš Reginos komandos atkabino tada, maždaug 14 metų. Mhm. Aš dar porą metų žaidžiau antrose komandose pas kairį, po to Andriūnas perėmė, jau čia kokie greičiausiai, man buvo 16 metų, tai čia 93 turbūt, apjungė nuo Novorotomskio 76 metų žaidėjus ir 77 nuo Reginos atjungtų žaidėjus. Tai toj komandai buvo Aivaras, pavyzdžiui, Abramavičius, kuris Ukrainoje puikiai žinomas, toj komandai buvo dabar pas mane dirbantis Tomas Žilinskas, kuris pabuvo dar vidaus reikalų ministru, tai sakykime, ta krepšinio bendruomenė man nuo gilios vaikystės yra pažįstama. 16 metų aš su krepšiniu išsiskyriau. Nu, taip tada buvo priimta, kad fiziniai įdomi, mano ūgis yra metras 79-80. Tai mes šiuo to panašus. Jo, kaip matosios, porbačiais ar be. Tai man nepavyko pasiekti jokių krepšinių aukštumų, aš visą laiką buvau didžiulis jų fanas, aš toliau mėgėjiškai sportavau, aš žaidžiau už įvairias komandas, įvairiose mėgėjiškose lygose, maždaug gal iki 27-30. Ir kai aš jau buvau visiškai laisvas, kai aš dar biškai boksą palankė ar kitas sporto šakas, tai man tokio naglumo gal pridėti, man kai jau nežaidžiau, galvoju, jeigu aš būčiau tada biškelį galbūt naglesnis, tai gal aš į krepšinį būčiau kažką toliau nuėjęs. Bet tuo metu nesijaučiau labai tvirtai šio sporto šakoje. O kiek šiandien jūs esat krepšinio fanas? Na, pavyzdžiui, labai paprastai paklausiu šį vakarą, kai mes įrašinėjom šį pokalbį, Eurolygos prasideda dvigubą savaitę, tuo pačiu ir Europos taurės, tiksliau, čempionų lygos surungtinės žais Vilniaus rytas. Dar mes neinam prie ryto, man šiaip įdomu, kiek dabar jūsų gyvenime yra, kaip sirgaliaus, kaip krepšinio fano, kiek jūs domitės, kiek jūs, pavyzdžiui, šį vakarą esat pasiskyręs laiko prisėsiu ir pažiūrėsiu rungtynes. Mano diena labai įtempta, yra ir metai, ir savaitgaliai. Čia praktiškai vienintelis mano hobis. Man patinka žiūrėti krepšinį, man patinka nagrinėti, žiūriu senas varžybas, kurias buvau praleidęs ir man reikia pažiūrėti įdomumo dėlį kokią nors statistiką. Aš visą laiką skiriu dėmesį. Šiaip aš per tapęsiu verslininkų nu, ta bendruomenė krepšinio, kuris manim nesuvedė mane su sportuojant. Tai aš faktiškai beveik visus Lietuvos iškiliausius krepšininkus asmeniškai pažįstu. Trenerius gal mažiau, bet irgi beveik. Aš pažįstu ir užsienio klubų vadovus, senai per kitaip pažinau, ir užsienio krepšininkus. Taip kad krepšinis yra mano kraujyje, aš esu didžiulis fanas. Dabar jeigu pabandyti pasakyti, kurį komandą, turbūt sekantis klausimas galėtų būti. Nebūtinai, bet įdomu. Aha. Aš esu už gražą krepšinį. Ir jo, man visų pirma lietuviškos komandos, bet aš pažiūriu ir kitas komandas, ir man patinka iš tikrųjų gražus krepšinis. Man patinka atkaklus krepšinis. Šiaip teisybės dėliai, europietiškas krepšinis šiandien man atrodo gražesnis negu amerikietiškas NBA. Ir jis turi savotiško šarmo. Intrigos, ten nėra pasivaikščiumo, ten nėra tarp sezoninių varžybų, kiekvienas varžybas turi savo skaičių statistikoje ir gali nulemti ten vidurio sezono ten 3-4 pergalės ar 3-4 pralaimėjimai visą sezoną. Ir man įdomu, aš buvau praktiškai visose, turbūt pastarosius 3 metus Final Four, Žalgirio metu tai būtinai buvau Final Four ir net vežėm fanus ir atmeniškom lėšom. Ir Arvido, ten nuvežėm su šeima ir taip toliau. Taip, kaip sakoma, kai versle, tu visas pasineri tavo ir darbas, ir gyvenimas, čia gaunasi gyvenimo stilius verslas, tai reikia kažkur atsipalaiduoti. Tai krepšinis turbūt yra ta vieta, kur aš
randu šiokį tokį atsipalaidavimą ir hobį. Temų labai daug, laiko dėja labai mažai, bet dar prieš pereinant prie esmės, aišku, žiūrovai labiausiai laukia kalbos apie Vilniaus rytą, apie naują komandą, apie Avia Solutions Group areną, galų galę apie NBA, galbūt ir apie Žalgirį, bet dar prieš tai aš noriu jūsų paklausti, jūs sakot, neturit vienos komandos, kurią palaikytumėte, tai tarsi atsispindi jūsų sponsoriavime klubu, jūs nebuvo taip, kad remtumėte vieną komandą, ar galit papasakoti, su kuriomis dar komandomis, be to, kurias aš žinau, kad tai buvo Prienų SkyCop, su Kauno Žalgiris galų gale, su kuriuo, kuris skraidė jūsų čarteriniais reisais, su kuo dar dirbote, ką dar rėmėte, ar tai buvo Panevėžio Lietkabelis, Vilniaus rytas, tokių irgi tarsi, žinau, atgarsiu tik tai, kad nežinau, ar tai buvo oficialu, ar jūs tuo metu skelbėtis, kad remet. Ne, mes rėmėm rytą, mes rėmėm, Kavinauskas buvo akcininkas, mes rėmėm ir Lietkabelį, tai nebuvo kažkai ženklios sumas, bet Lietuvos mastu tai pakankamai nu, atsispindžiančias jų biudžetas. O su Kauno Žalgiriu jau bendradarbiavimas apskritai yra nutrūkęs, ar ne? Žalgiris trejus metus skraidė jūsų lėktuvais, jeigu gerai pamenu. Iš tikrųjų tai kaip aš į verslą žiūriu ne tik per finansinę prizmę, nes, nu, tapsme, ar balansį lūtė viena ar kita, tu nepajauti emocijos. Aš šiek tiek žiūriu kaip į kūrybą. Ir kai tu darai širdies, tai ir gausias ir produktas geras, ir galų gale, jeigu tu sukursi gerą produktą ar paslaugą, tai ir gausi klientų pasitikėjimą. Tai ta lėktuva, kuri mes Žalgirį davėm, iš principo jisai buvo tailor made pagal Žalgirį. Žalgirį mes jį padarėm, tiksliau aš jį padariau. Man reikėjo vidų organizacijos pramušką, toks projektas važiuos. Ir mes šiandieną turim 6 tokius lėktuvus, skirtingos talpos. Ir mes ant šitos gražios emocijos sukūrėme produktą. Aišku, Žalgiris, nu, nežinau, detaliai nelabai norėčiau skleistų finansinių dalių, bet praktiškai, jeigu nori turėti gerą produktą ir gerą rezultatą nuovargio prasme, kai reikia išskristi tą pačią dieną ir grįžti tą pačią dieną už 2 dienų, kitos varžybos, išvykimo laikas yra viena, galima pasiimti paprastą komercinį lėktuvą, nu, ekonominės klasės, kur ten, kur žaidėjas sėdės kas antrą vietą ir ten bus čarteris. Bet aš nagrinėjusi pasaulinio, tas lėktuvas Europoje praktiškai buvo unikalus, bet tokių lėktuvų Amerikoje, kitose šalyse, Azijoje keli buvo, tai čiagi detalės esmė, koks tarpas tarp sėdynių, kiek žaidėjas gali atsipalaiduoti, kokį servisą gauna, tai nemažai teko padaryti statistikos, kad surink visą tai, ir tai pasitaikė, kad mes turėjom vieną lėktuvą, kurį galvojom grįžo iš nuomos, mes galvojom, ką toliau su juo daryti, turėjom techninę bazę, nu, paeksperimentavom ir padarėm tokį tailor-made solutioną. Žalgi, nes nu, nereikia lyginti limuzino klasės ir ekonominės klasės. Tai šiandien Žalgiris skraido irgi kai kurios reisus užsakomaisiais skrydžiais, bet nu, krizė, pandemija, pajamų smukimas nu, turbūt neleidžia persėsti limuziną. Tai jo, skrydžių laikai išlikė, bet tas polisis ir tas servizas atvortis nėra toksai, koks tai buvo su mūsų lėktuvu. Tai Žalgiris gavo pakankamai didelę paramą nuolaidos prasme, jie beveik mokėjo tiek pat, kiek mokėtų už ekonominį lėktuvą. O kodėl Žalgiris nebeskraido jūsų lėktuvų? Nu, jis yra paprasčiausiai brangesnis. Žalgirio finansinės galimybės per šitą krizės laikotarpį nu, sumažėjus, aš taip suprantu. Tai nėra kažkoks ten, sakykime, nebenoras dirbti arba kaip čia, į skirtingas stovyklas pasikistimas. Nevisiškai nieko panašaus. Nu, sakykime, Olimpijos skraidos mūsų, iš krepšinio klubų šiandien Olimpijos skraidos mūsų lėktuvų raudonų, kur mes skraidų keletą kartų. Tai, nu, tai maždaug ekonominės klasės kaina skiriasi 2 kartus. Milano tai, Olimpija su jūsų lėktuvų skraido, gerai suprantu? Taip, taip. Gediminai, tai dėl ko dabar dar kartą jūs buvo atsuktos šviesos yra labai stipriai susiję su Vilniaus ryto komanda, konkrečiai su Dariumi Gudeliu. Aš leisiu ir jums, ir žiūrovams priminti,
Kaip nuskambėjo tas paskutinysis jūsų pasibendravimas netiesioginis su Dariumi Gudeliu, gal dar tiksliau sakant jūsų kreipimasis į jį. Prieš tai Vilniaus ryto fanai, kaip jie skelbė savo Facebook profilyje, tai yra B tribuna, susitiko su Dariumi Gudeliu, Vilniaus ryto komandos dalininku, vienu iš pagrindinių žmonių. Ir štai, ką jie rašo savo Facebook profilyje. Vilniaus ryto fanai, cituoju juos, kažkokios žemelio kalbos dėl ryto yra egzistavusios, bet anot vadovų tas žmogus turi konkretų norą, jog klubas žaistų VTB vieningoje lygoje. O tai klubui nėra priimtina. Apskritai, suprantamas ryto fanų ir B tribūnos noras, rašo jie, jo klubo biudžetas auktų ir didėtų, bet šiuo metu yra nesuprantamas požiūris į žemelį, lyg jis būtų mesijas. Tokiom išvadom dar anksti. Į ką jūs savo Facebook'o profilyje atsakėte, nei vieno žodžio viešai nesakiau, su Gudeliu nesu susitikęs ir apie jokias lygas kalbos net negalėjo būti. O šiaip Gudelį, aš su nevykėliais nebendrauju, laiko gaišimas, todėl nemeluok, būk vyras, anksti išėjęs į pensiją, čia jūsų aluzija į Luko Malinausko interviu pasakytus žodžius, kalbėk apie save. Gediminai, dėl kokių priežasčių yra atsiradusi jūsų antipatija Dariui Gudeliui, kuri dabar yra tokia akivaizdi? Čia ne vienalypis klausimas ir atsakymas. Visų pirma, krepšinio klubas, jeigu mes norim vadinti krepšinio klubo stabiliu, jis turėtų keletą elementų po savim turėti. Beje, Žalgiris yra neblogas pavyzdys tam visam. Visų pirma, krepšinio klubas turi turėti labai stiprią sąveiką su arena. Ilgą laikę suprasti, kas kurioje vietoje uždirba, kas promautina, kaip didinamas bilietų pardavimo ir abonentų pardavimas, kur kaip prekiavimo klubo atributika, nes normalus klubai iš atributikos visam pasaulyje uždirba nuo 10-30% savo pajamų ir eilė kitų dalykų. Tai pradėkim nuo to, kad mums įsigijus areną, aš su mumis nieks nesukontaktavo iš Lietuvos ryto vadovybės ir savininkų, atsiprašau, ryto vadovybės ir savininkų, su tikslu apikalbėti verslo partnerystį. Nesuveikavo, galvoja gal tada, kad klubas savo, arena savo, viskas taip ir prasidėjo. Arena savo planus turi, mes automatiškai suprantame, kad norint padidinti arenos pajamas, reikalinga apart renginių stiprių vietinių namų komandų. Ar tai būtų krepšinis, ar tai būtų ledo rytulys, dabar gal ateityje net bus ir salės futbolas, nes labai populiarėjęs, tai yra trečias pagal populiarumą dabar Europoje daros. Ir natūralu, kad jeigu klubui svarbu ateityje susikurti savo pajamas ir rasti partnerystę su arenos savininkais, jeigu pasikėtinu, aš būdamas klubo savininku, visų pirma, dėčiau žingsnius ir ateičiau pasikalbėčiau. Maža to, apie Gudelį aš turiu po visų šitų kalbų savo nuomonę, bet apie to, kad ateiti normaliai, pabendrauti su įmonės vadovybė ir pasikalbėti, nebūtinai su manim, tai yra 5 valdybos nariai. Gudelis skambina mano tėvą ir siūlo Lukauskį top sporto direktorių. Suprasdamas, kad čia reikės priartėti, sudėlioti kažką už nugaros. Ir skambina Lukauskiui, kuris yra mano sesers vyras, sako, nori pasiūlyti sporto direktorių. Tarybiniais laikais blato reikia iškoti, kai yra pas mus komerciniai santykiai ir nieko daugiau negali būti. Negalima sės skirtingų asmenų ir čia nenupirksi partnerystės, ją reikia efektyviai susidėlioti. Viskas, po to daugiau jokių kontaktų nebuvo, niekas su arena nepakalbėjo, formaliai sutartis galioja, nežinau, jinai gera ar bloga, manau, kad jinai bloga, mums blogai, kad klubas nerodomas rezultato nesurenka 10, 15, 12 tūkstančių, mes turim planus su arena praplėsti ir jau yra potencialus projektai padaryti mažiausiai iki 16 tūkstančių 500 vietų. Nes mes į areną žiūrim kaip į atskirą krizės metu nusipirktą biznį, kurį mes žiūrim kaip į biznį. Dabar aš suprantu, kad ir jeigu aš būčiau krepšinio klubo valdytas, aš visų pirma stengčiausi pasikartosiu įsitikrinti partnerystę su arena, nes vienas be kito negali būti. Grįšim.
Žalgiris ir Kauno Žalgirio arena viename, jie turi koncesiją, bet ta partnerystė duoda savo vaisių. 4-7 milijonų eurų iš bilietų surinkta ir didžiausias lankomumas ir vos ne pasaulyje, ne tik Europoje. Ir eilė kitų gerų dalykų. Tai ne nuo to galo pradėjome, sakykime taip. Dabar, ką toliau mačiau, aišku, rezultatai krepšinio komandos patys iš savę kalba, jie blogėja, vėl grįšiu prie to. Man kaip krepšinio fanai viena emocija, kaip vienam iš arenos savininkų kita emocija. Aš matau, kad arena su tokiu krepšinio klubu negaus tos pajamų dalies, kurią jinai galėtų gauti, jinai turėtų stiprų klubą. Nesvarbu, kokia partnerystė būtų, savininkų, nuo savybės forma, bet stiprus klubas duoda pajamas ir arenai. Nu ir toliau turbūt Gudelis sprendėsi savo asmeninius klausimus. Sirgaliai klausia klausimus, jis pastato direktorių, kad atsakinėtų. Sirgaliai užduoda klausimą dėl žemelio. Aš ne vieno, aš neišreiškiu jokio noro visam šitam laikotarpį pirkti Gudelio akcijas, įsigyti jo dalis, bendradarbiauti. Aš paprasčiausiai neturėjau jokio kontakto su juo. Jo kontaktas buvo vienintelis, jis paskambino mano tėvą ir pasakė, kad nori matyti Lukauskį sporto direktorių. Nu, iš tikrųjų, tai buvo juokinga. Viskas. Va tokia istorija buvo. Toliau Kudelio visi piariniai veiksmai, kaip komunikacijos specialistų, kuris kaip ten jisai sakė, pasinaudoja politikų ryšmetį šiukšlių dėžę. Nu, tai va, jisai toliau savo tos triukelius pradėjo. Aišku, faina pasakyti, va. Nenorim žemelio, nors su juo net nekalbėjo, dėl to, kad jis neoficialiai nori, kad atvesti VTB lygą. Nu, pasakyt, savivaldybių biudžetai, visi klubai, politinis sprendimas priimtas. Nu, čia galima pasamprotauti, galima sukurti, kaip tie komunikacijos specialistai daro. Jie padaro langą žemėlapį galių, padalina kiekvieno to dalyvio faktorius, per kuriuos galima kalti, prie kurio prilimpa etiketės ir tęsia šitą. Tai vat Gudelis valdydamas savo krepšinio klubą, kai reikia, sako dalykai, kai reikia aš, kai reikia savivaldybė, stumdo tom šaškiam ir tas piarinis planas, nu, pučiamas sirgaliam į akis. Bet ar nuo to rezultatai pagirėjo? Ne. Ar nuo to klubu atsturėti ateitį? Čia kita istorija. Ar nuo to skolos sumažėjo? Ne. Ar nuo to laimėmas varžybos? Ne. Tai, nu, tai dėl to aš, nu, visą šitą piarinį planą suprasdamas, kai jisai vienam premjerui dalio, kitam premjerui dalio, pas konservatorius dalio, ir tada jisai lygiai tą pačią metodiką nori pritaikyti man verslinį. Tai aš neištulomu, aš netasim, kurio galima pamazgų krūvą užverst ant galvos ir galvot, kad čia padariau, dabar aš jau nusekantį žaidimą žaisti. Bet ar gerai, Gediminai, suprantu, kad jūs labiausiai sutrigerino tas sakinys, anot vadovų, suprask anot Dariaus Gudelio, tas žmogus, suprask jūs, turi konkretų norą, jog klubas žaistų VTB vieningoje lygoje. Kaip jums šitas teiginys? Ne tas teiginys sutrigerino, o pats procesas, kaip komunikacijos žemėlapis nustatė, kaip jam reikia eliminuoti. Nu, ir aš komunikaciją puikiai suprantu, kaip reikia eliminuoti potencialę, sakykime, piarinę riziką, dėl ko fanai prikaišo, gi matom, kai komentarus, kad žemėlis nupirko arena, tai reiškia, darys klubą. Nors aš ne vieną vietą nepasakiau, niekada neišaiškiu savo pozicijos ir paprasčiausiai stebėjom, kas vyksta. Ir suinteresuotumas pasikartos, kad klubas rodytų gerus rezultatus. Ir jeigu dabar žmogus sugalvojęs pasiteisimą, naudoja mano vardą ir pasako netitinkančią informaciją ir prisidengia galimai savo veiksmus, tai aš atsakiau labai paprastai, kad taip nėra, nu ir neprisidenginėk manį. O tos kalbos apie tai, kad klubas, ar tai Rytas, ar tai jūsų nauja komanda turėtų nevažaisti VTB vieningoje lygoje, turi nors kokio nors pagrindo? Aš jums atrodo kvailas žmogus. Aš jūsų nepažįstu, Gediminai. Labai noriu šito pokalbio metu pažinti kuo labiau. Nu, žiūrėkit, nu nerealu, kad žaistų VTB lygą. Kaip tai atrodytų bendroje visuomenė? Ir aplamai, ten netvarkaraštis sutampa. Nu, nėra jokių šansų, kad galėtų žaisti. Ok. Tai, ar aš išeičiau su pasiūlymu, perdačiau žinią, nu, tarkim, ne pas bendravau, perdačiau per ką nors, kad aš sutikčiau, jeigu žaistų. Nu, čia absurdas. Kaip sureaguotų fanai, kaip sureaguotų bendruomenė. Aš tai turiu kitą įsitikinimą, apie kurį galėsiu paaiškinti vėliau. Šiaip tai klubas Lietuvoje, kadangi jis yra finansuojamas, visi Lietuvos klubai yra didžiaja dalimi arba ženklia dalimi finansuojamas savivaldybių pinigų, tai yra visų mokesčių mokėtojų pinigų. Šiaip tai yra žalinga, kad klubas turėtų
turėtų vieną savininką ir susiasmenintų su kažkokiu žmogu. Nes tada vienas ateina savininkas, neteis kiti savininkai, ateina vienas rėmėjas, gali neteit kiti rėmėjai, o kadangi tai yra, niekas geresnės valdymo formos kaip demokratija nesugalvoja, tai manau, puikus pavyzdys Barcelonos klubas, kur 150 tūkstančių dalyvių, fanų, akcininkų, privilegijuotų akcininkų renka prezidentą. Tai nėra suasmenintas klubas. Būtent, manau, vienintelė tokia forma Lietuvoje yra įmanoma. Dedi pinigus, perki akcijas, gauni teisę dalyvauti valdyme, reiškia žodį. O ne tai, kad atsisėdė ant savivaldybės remiamų pinigų ir savo reikaliukus ten patvarkyti tvarkai. Mes prie jūsų naujojo klubo modelio, mes pereisim, jūs jau pradėjo dalinai apie jį kalbėti, labai įdomu, čia žiauriai įdomi tema yra. Ir bus apie ką pašnekėti, jau baigiant temą apie rytą. Ar jūs kada nors domėjotės galimybę, nebūtinai prie Gudelio, o gal ir prie Gudelio, jau jam valdant, perimti rytą, tapti jo pagrindiniu žmogumi? Galbūt netgi anksčiau, žiūrint į ankstesnį laikotarpį, kai Gedvydas Vainauskas palikinėjo komandą. Ar buvo kada reali galimybė jum arba jūsų minčių kokiu nors buvo perimti klubą, ryto klubą? Jeigu aš būčiau norėjęs įsigyti akcijas, aš būčiau įsigijęs ir finansų. Aš manau, turėjau nemažesnės galimybės negu Guoga ar Guoga su kompanija, ar ten su visą pagarbą visiems. Bet jeigu aš pasitau tikslą, aš vis laikai jį pasiekiu. Tai aš neturėjau tokį tikslą. Žinant mano ryšį su krepšinio bendruomenė, su visa Vilniaus krepšinio bendruomenė, aš tikrai, jeigu būčiau turėjęs tokį tikslą, aš tikrai tą padaryčiau. Bet aš pasikartosiu, prieinant prie filosofijos. Arba tai turi būti gyvenimo hobiu ir tu turi atnešti į klubą labai daug finansų ir užtikrinti jo gebėjimą. Tada būk vienas meninių savininkų. O jeigu tu tai čia retorinis, kreipinys, nori, kad klubas gyvuotų kitų pinigais, tai tada nesu asmeninį klubą. Klubas negali priklausyti asmenį, jeigu tas asmuo pilnai nefinansuoja tą klubą. Ar ryto skolos, kurios dabar, kaip mes su jumis kalbėjomės prieš šį pokalbį, jūsų teigimu yra apie 2,5 milijono, ar ryto skolos tikrai, ar tai yra, kaip jūs sakote, viena pagrindinių priežasčių, dėl kurių jūs niekaip nenorėtumėte šitą klubą gaivinti, prie jo prisidėti, o ne kurti naują? Pasikartosiu, mum kaip arenai ir man kaip ten, gimusiam Vilniui, aš jau 9 metus negyvenu Lietuvoje, bet kaip gimusiam Vilniui, man gražu pažiūrėti gražias varžybas ir man svarbu, kad klubas būtų stiprus. Mūsų organizacija svarbu, kad klubas būtų stiprus, tada visas ciklas bus užtikrintas. Arena paduos pakankamai bilietų, fanai bus patenkinti, rezultatais džiaugsimės ir aš galbūt net prisidėsiu nuveždamas į Final Four pačią komandą savo nuošomų lėšom, nes tai dariau pasikartosiu su kitomis komandomis. Tai dabar, jeigu grįžtant prie ryto, visam šitam bardakė, visam šitam interesu, tokių mažyčių interesu, ten 10-20 tūkstančių, ir tam visam susipriešinime eiti dabar ir dalyvauti, ir tam galų gale reikia skirti labai daug laiko. O aš jau turiu ten 5 minutės per dieną, nu šiandien pusantros valandos mes paskirsim maksimaliai, kaip sutarėm. Tai čia vienas. Antras, yra labai daug dalykų, kurie nuvažiavę į priekį. Yra išeita iš vienos sistemos, yra grįžimo baudos, arba išeimo baudos greičiausiai, yra prieš trenerius atsakomybės, yra susikaupusios skolos. Man sunku, man neša tą informaciją, aš sakau, aš neausis, man nelabai jos reikia, tarėsi, net kai įvairių žmonės ką daryti. Žiūrėkit, yra savininkai. Jūs su jais ir kalbėkite, nes aš nenoriu jokios atsakomybės prisimti, net aš be teisės, aš ten neturiu teisių ir nenoriu jokių teisių šiandieną ten turėti. Ir todėl aš galvoju, kad prie kiek dabar rytas leidžia, turbūt biudžetą turi kokius 2-2, gal 2-3, daugiau turbūt neišleidžia, iš kurių 1-2 duoda savivaldybę. Tai prie tokio biudžeto ir prie tokių skolų, ten sekančius turbūt 3 metus reikės vargti, kad kažką padaryti. O jeigu rytas negrįš į normalią tarptautinę areną, o ją gali grįžti vėl turėdamas biudžetą, susikomplektavęs normalią komandą ir su profesionalais, ne tai, kad nepaėjo keletą varžybų, keičiam, Kurtinaitį atleidžiam už nugaros, Adomaitį atleidžiam už nugaros, čia visas toks pardakėlis, jisai, ten
aš asmeniškai ten savęs nematau. Bet akivaizdu, kad dabartinė Vilniaus miesto savivaldybė tarsi pasitiki šio klubo valdžia, galbūt ir konkrečiai Dariumi Gudeliu, ir yra svarstoma netgi didinti paramą, tai čia galbūt visuomenė kažko nemato, gal ne viskas ten tai blogai, iš kur toksai savivaldybės pasitikėjimas šitą komandą, ar jie nelabai gilinasi? Neručio interviu, jie ką Rytis pasakė, kaip jam cituoju. Gudelis sako, pasikvietė politiką, pasinaudoja ir po to išmetė iš jūsų dėžę. Ar čia nėra ta situacija, ne man spręsti. Bet kodėl savivaldybė pasitikė ir kodėl nekelia klausimų, čia vėlgi klausimai ne man. Nors ir daug labai yra laukiančių žmonių jūsų atėjimo į Vilniaus krepšinį, bet yra ir turbūt jūs taip pat girdėjęs ne kartą šitas mintis, kurias išsako ir sporto fanai komentaruose, ir vienas kitas sporto funkcionierius pusė lūpų užkulisiuose. Yra du dalykai, dėl kurių, sako, žemelis yra negerai, arba gali būti negerai. Nuogastavimas pagrindinis, tai turbūt yra ryšiai su Rusija, ir sako, kad tai labai rusiškas biznis, žmogus dirba dirbantis Rusijai. Taip sako jūsų nedraugai. Ką jūs į tai? Kaip jūs į tai reaguojat? Ar jūs tai žaidžia? Manęs niekas nežaidžia jau gyvenime. Aš reaguoju. Tas, kas man neįdomu, aš praleidžiu prausiais, bet žiūrėkit, aš tris faktus pasakysiu. Mes šiandieną esame 50 plus šalių. Mes pas mus dirba apie 70% europiečių ir žmonių. Pas mūsų valdybose yra įvairių šalių. Pavyzdžiui, Ukrainoje pas mus vienas iš valdybos narių buvęs NATO atstovas iš Amerikos Kurt Volkeris. Pas mus europinėse valdybose yra savo sričių numeris vienas, numeris du žmonės. Mes 2019 metais išleidom 300 milijonų dolerių viešo obligacijų emisiją. Trečia bendrovė Lietuvoje. Pas mus pagrindiniai tų obligacijų pirkėjai yra 4 amerikietiški fondai. Nu, tu dabar etiketės priklijuoti ir aš suprantu, kad ten prieš istoris yra pasakojimai, gal atskirais atvejais noras pasipinigauti. Nu, tai darbais reikia įrodyti, o ne žodžiais. Rusijos rinkos apyvarta, mūsų bendrai apyvarta sudaro 4%. Tai nežinau, ką daugiau galėčiau pridėti. Pakaks, o dabar įdomiausia dalis. Nauja komanda. Nauja komanda ir pagrindinis klausimas dabar, gal aš turėsiu labai daug klausimų, jūs galite neįsiplėsti, tai aš visko išklausinėsiu, bet nauja komanda, kada turėtų startuot? Kada jau jūs ją statysit? Pradėčiau nuo to, kad reiktų sutarti su turbūt verslo bendruomenė, kuri prijaučia, kad reikia sukurti krepšinio komandą, su krepšinio bendruomenė, su fanais. Visų pirma, koks komandos formatas turėtų būti. Šiandieną, kadangi aš finansų rinkoje ir investicinės bankininkystės rinkoje ir įmonių valdyme dalyvauju jau iš 20 metų, tai aš matyčiau, kad reikia perkelti gerą vadybos modelį. Visų pirma, reikia įsikelti vieną tikslą, kad komanda neturi turėti stiprų biudžetą, o tai yra įmanoma, tik tai, kai komanda nepriklauso kuriam nors vienam žmogui. Žemelį, gudelį ir dar kažką. Tai turi būti organizacija su tvariu biudžetu. Kaip tai, kad neatrodytų, kad aš kalbu iš kažkokios fantazijos srities, kaip tai padaroma ir kokiu yra analogų įvairiuose pasaulio šalyse. Manyčiau, kad galima būtų pagalvoti, kad visos šiaip krepšinio komandos iš esmės yra viešosios įstaigos, kurios gali priimti paramą. Virš viešosios įstaigos yra dalininkai. Nu, jie ne tai kaip uždarosi bendrovė, bet jie turi savo teises ir pareigas. Viešo įstaiga gali priimti paramą. Ta parama galima, tegu remia toliau savivaldybės ir turėtų būti galbūt standartas, kad savivaldybės galėtų krepšinio komandas remti kažkiek tai procentų nuo savo biudžeto, kad būtų aišku, kodėl ten, kad vienas miestas taiga neišsišoktų ir neparemtų daugiau negu kitas miestas. Tai gal vos ne čia turėtų būti vyriausybės lygmenį, turėtų nuleisti būti direktyvą, koks procentas nuo sąnaudų miesto galėtų būti skirdama sportu ir kiek konkrečiai krepšinį. Tai čia vienas. Antras, matyčiau, kad greičiausiai sporto klubai gyvybingi galėtų būti susiekimybė žaisti Europos lygose,
jie ilgainiui galės tapti ir verslais. Nu, sakykime, NBA komandos prieš 20 metų kainavo 200 milijonų dolerių. Lygiai užaugino tų komandų vertės, pajamas, derybose su transliuotojais, su reklamos davėjais ir komandos ten šimtus kartų pakilo. Kažkas galėtų būti ateitie panašu ir su Eurolyga, gal Eurocup, bet greičiausiai Eurolyga. Ir jeigu Vilnius pretenduotų tapti Eurolygos komandą ilgainiui, aš vis tiek nematau kitos lygos, kol kas tik Eurolyga, tai to Eurolygoje reikia tvaraus biudžeto. Kuo grįžtų prie tvaraus biudžeto? Kaip tvaraus biudžetas galėtų pasireikšti? Tai du skaičiai. Makabis renka 10,5 milijonų eurų iš bilietų, jų biudžetas yra 17 milijonų eurų. Žalgiris geriausias laikais, gal aš suklysiu keliais šimtais tūkstančių, rinko 4,7 biudžetą ir jų turbūt iš bilietų jų biudžetas apie 10. Augant BVP, augant vartojimui, natūralu, kad mes galėtumėm rinkti tokie miestė, kaip Vilnius, vis daugiau ir daugiau iš bilietų ir, sakykime, per kokius 5-6 metus Vilnius galėtų tikėtis bent 70%, ką gauna Makabis. Bet čia reikėtų viso išplaukiančių faktorių, geros komandos, žvaigždžių, vietinio derbio ir taip toliau jaunų talentų išsukimo. Nu, tai sakykime, jeigu 6-7 milijonus eurų galėtų rinkti iš bilietų už kokių 5-6 metų, nu, tai dėtų savalybę, dar kokį porą ir dar kokį iš reklamos vienas, du. Tai vat biudžetas galėtų sūtis apie 90. Aš labai noriu šitoje vietoje labai trumpam tik sustoti, bet tam reikia būti Kauno Žalgiriu. Tam reikia, kad tavęs ir galiai mylėtų kaip Kauno Žalgirį, kad turintum tiek, kiek Kauno Žalgiris, tiek žiūrovų į sales. Ir aišku, žaisti Eurolygoje po 5-6 metų. Bet Žalgiriui reikia varžovų, kad jisai būtų Žalgiris. Pažiūrėkime visus čempionatus Europos, ar tai būtų Ispanija, ar tai būtų Italija, ar tai Prancūzija greičiausiai, visur yra vietiniai derbiai, futbolio ar krepšinio. Fanam visų pirma norisi matyti ir stiprių vietinių derbių. Tai tam pačiam Žalgiriui turbūt idealu būtų, jeigu jis turėtų stiprią komandą, su kuria galėtų konkuruoti vietinėje rinkoje. Jo, jūs teisingai pasakėt, ir čia didžiulis diskusijų klausimas, kaip galėtų vadintis Vilniaus komanda. Statyba, klausimas, kiek yra išlikusių fanų iš tos statybos. Aš statybą puikiai atsimenu, mes, sakykime, turim sūnų Marčiuliorą, kuris galėtų pratęsti tas tradicijas. Yra visi tam pagrindai. Klausimas, kaip sužadinti mintise, kad tas nu, yra geras angliškas žodis basketball penetration. Ir kad krepšinio mylėjimo koeficientas, pavyzdžiui, jeigu žaidit NBA 2K, ten parodo kiekvienos valstijos meilę krepšiniui. Tai čia galima tas testą ir tą analitiką susirinkti, bet paprastai krepšinio mylėjimas, nu, jis sužadinimas yra. Antras yra krepšinio, kas yra tikrai krepšinio fanai. Visų pirma, tai yra krepšinis sportavę ir sportuojantis vaikai ir paaugliai ir vėliau jie įstatė. Pavyzdžiui, aš, jeigu nebūčiau sportavęs krepšinio, greičiausiai mano meilė krepšinio būtų mažesnė. Tai čia yra visa metodologija, kai tai iš metų metai daroma ir greičiausiai jo Vilniaus klubas turėtų iššūkių, kad tap labai populiarių ir atsvara ir galbūt Vilniuje yra daugiau kultūrinio gyvenimo negu Kaune, galbūt, čia kokiu vertinimu vertinti. Bet aš manau, tai yra viskas padaroma. 5-6 metų laikotarpis yra padaromas, bet tai turi būti kryptingas vadybinis darbas. Bet aš dar vieną žingsnį atgal grįšiu. Tvarumas biudžeto. Galima greičiausiai nusibraižius planą, kad už 5-6 metų klubas galės išsilaikyti neišlaidaudamas, nepermokėdamas už žaidėjus, nes taigi vieni metai geriai ir nusipirki žaidėjai iš NBA, pavyzdžiui, už 2 milijonus eurų ar 3 milijonus eurų. Klubas turi turėti nu, vokišką tikslumą, ne daugiau išlaidų negu ten 70-80% surinkomų lėšų, bet pirmus 4-5 metus galima padaryti kaip investicinį projektą, sakykime, suformuojamas įmonės biudžetas 5 milijonai eurų, akcijas gali įsigyti ten 10 didelių verslo subjektų ir dar kokį 10% galėtų įsigyti individui, tame tarpe fanai, kuriam būtų faina būti akcininku. Valdyba formuojama iš investavusių žmonių ir jie paskiria savo atstovus. Tokiu būdu klubas pirma turėtų stabilią finansinę bazę, būtų tvarus. Maža to, aš galvoju, gerai nubraižius investicinę programą ir deklaravus, kad už 5-6 metų klubas akcininkam iš akcininkų galės nebereikalauti lėšų dėl to, kad jų pinigai dėka gerų klubų rezultatų bus konvertuoti į pajamas iš bilietų, tai galėtų tapti neblogų verslo modelį.
grįšiu prie Barcelonos. 150 tūkstančių žmonių renka Barcelonos prezidentą. Tai visų pirma, futbolo, krepšinio ir visi kiti. Tiem žmonėm malonu būti akcininkės tame klubu, jam malonu dalyvauti rinkimuose. Ir taip toliau. Čia galima net turbūt politiniai partijai prieigim. Politinės partijos moka nario mokesčiai ir jos dalyvauja gyvenime. Tai turbūt ten kokį 10, 12, 15 tūkstančių akcininkų ten 10-15 eurų metus turėdama tą akciją, kuriame galėtų balsavimo prasme dalyvauti rinkti savo stovą, nebūtų blogas sprendimas. Ir taip tada klubas būtų atjungtas nuo asmens ir jisai turėtų tvarų biudžetą. Gediminai, o kuo tai skirtusi nuo to, ką Žalgiris bandė daryti? Žalgiris buvo įsteigęs garbės klubą ir vis dar yra įsteigęs. Vienas iš tikslų irgi buvo jūsų minimas Barcelonos ar netgi ten Liverpoolio pavyzdys, joks ir galiai prisideda prie klubo išlaikymo kasmet. Bet tai, kaip sako Paulius Motiejūnas, nepavykusi svajonė. To nepavyko padaryti Kauno Žalgiriui. Jūsų, man atsiustam tokiam pabraižymė plane, kaip jūs preliminariai įsivaizduotumėt klubo biudžetą, preliminariai buvo numatyta, kad 10 tūkstančių fanų galimai po 50 eurų išleistų akcijai. Įsigytų akciją ir taip turėtų. Ir 4 metus taip. Būtų daroma akcijų emisija, reiškia, tie investuotojai kas 4 metus, bet ta akcija nebūtų paremkit mane, ne Žalgiris viešo įstaiga, iki šiol yra. Taip. Gal dabar dar transformaciją, nežinau, bet turėtų daryti. Bet šiaip viešo įstaiga nu, negali duoti akcijas, tai gali būti parama, subsidija, ar kažkas panašiais. Aš siūlau visai ką kitą. Jūs sakot, akcija labiau pritrauk žmogų. Tai yra nuosavybės forma. Fanas taptų savininkų klubo, kuris, kaip NBA atvejs, jeigu klubas nuo 20 milijonų iki 2 milijardų pakilo per 10 metų, per 20 atsiprašau, tai šiuo atveju, jeigu nubraižus gerą planą, pridėjus vadybinę patirtį, nu, pas mus tai yra tikrai Lietuvoje šviesių protų, pridėjus tą vadybinę patirtį ir pavertus paramą investiciją, teorinė, sakykime, visada yra komercinės rizikos, gali investicija negrįžti, bet pavertus ją investiciją ir turint tą voucherį, nu, kaip akciją, ir jinai dar po to gali grįžti vertėje, o tu supranti morališkai, kad tu taip investuoji savo klubą, nerinio investuoji. Tai labai du skirtingi dalykai. Ir 90% akcijų jūsų planas yra padalinti per maždaug 10 dalininkų. Nežinau, ar žodis maždaug čia tinkamas, aš nežinau, kiek preliminarus tas planas, kurį aš iš jūsų esu gavęs. Kuris gali 10 tūkstančių, nu, vėl, čia aš pabražiau, sakykime, prieš miegą tokį standartinį modelį, jo. Kuris pasiteisino įvairiuose pasaulio šalyse. Aš gal žiūrovams paaiškinsiu, kad jie suprastų, apie ką mes kalbam, kad, na, ta 90 procentų maždaug, ar tai 95 ar 90, netaip svarbu, dalintusi maždaug 10 dalininkų, galbūt 8, galbūt 12, kitaip sakant, daug jų, ir jiems tai kainuotų maždaug 500 000 per metus kiekvienam iš tų dalininkų. Tokiu būdu klubas surinktų didžiąją dalį biudžeto iš fanų ir iš dalininkų. Maždaug 5 milijonus eurų per metus. Na, fanų per brūkšnelį dalininkų. Fanai irgi taptų dalininkais. Ja, bet aš jos pavadinčiau investoriais. Aš pats tikrai pasiruošęs tokiam modeliui mažiausiai 500 tūkstančių. Bet kur surasti tokių žmonių kaip jūs, kurie turėtų šitiek pinigų kiekvienais metais investuoti 500 000? Žiūrėkit, kasdieną verslo žiniuose pranešama, kad tik daugiau būtų po 200 milijonų kas nors investuoja. Tai reikia paversti investiciją, ne parama. Aš pasikartosiu, tai būtų akcijos. Tad tik tai toks sustainable modelis, akcijos, 4 metai didinamas įstatinis kapitalas, ir reiškia, per 4 metus į klubą visi nariai būtų investavę 200 milijonų eurų, o jau nuo 5 metų jų investicijas turėtų keisti pajamos iš bilietų, atributikos ir kitų veiksmų. Reiškia, klubas pradėtų rodyti rezultatus. O iš ko jie uždirbtų, investitoriai? Akcijos yra turtas. Jie parduotų jas vėliau. Ilgainiui klubas yra parduodama daiktas, jeigu tai yra UAB. Aš galvoju, kad su Eurolygos vystymosi klubai bus parduodami. Ir dabar yra geras laikas. Ar gerai suprantu, Gediminai, kad nauja komanda gali startuoti jau 2022 metais, tai yra ne kita, bet dar kita sezoną, ir kad ta komanda galimai startuotų su 5 milijonų eurų biudžetu? Jūs remiat mane prie sienos. Aš pasikartosiu, kad aš nenoriu būti komandos savininku. Aš tikrai atiduosiu savo socialinę duoklę ir aprašysiu projektą ir galbūt paskirsime ilgainiui atstovą
direktorių, kuris gaus algą, sakykime, laikinai iš mūsų organizacijos, kuris tą investicinį projektą pristatys labai plačiai visuomeniai ir pasikartosiu, tai bus investicinis projektas, kuriame turės apsiginti, kodėl tos akcijos ilgainiui turės kainuoti. Jeigu šitą planą, sakykime, nupirks, o aš galvoju, aš tik preliminariai keliam draugam pasakiau, tai 2,5 milijono ant stalo jau guli. Tai jeigu jį toliau nupirks, tai gali turėti pagreitį. Aišku, jeigu Vilniaus klubas, Ryto klubas kažkokiu stebuklingu būdu pradės rodyti rezultatus, tai turbūt tą planą reikės dėti į stalčių. Bet viskas aiškės per sekančius turbūt pusę metų ir dar greičiausiai sekantį sezoną. Tai aš nemanau, kad realu paleiskit tam sezonui šitą klubą, nes reikia gražiai, gerai pasirinkti, susiruošti viskam, padaryti paruošiamąjį darbą. Čia kaip įmonė sukurti, čia negali taip popierių sukurti, po to, kai bus, tai bus. Pirma, turi surinkti biudžetą, o tik po to pradėti daryti darbus. Ar jūs įsivaizduojate, kad, jeigu jau kalbam apie ne kitą, bet dar kitą ar dar kitą sezoną, ne taip svarbu, kad Vilniuje galėtų sutilpti dvi komandos. Naujoji, tai yra jūsų galbūt Vilniaus statyba, Vilniaus Vilnius, Vilniaus ASG, žodžiu, jūsų kuriamas klubas su jūsų partneriais. ASG niekada nebus, norėjau pabrėžti, ASG čia būtų su asmeninimas. Gerai, kad sutilptų šios dvi komandos, jūsų kuriamas klubas su Vilniaus Rytu, ar tai apskritai yra įmanoma? Kaip jūs tai vertinat? Viskas yra įmanoma gyvenime, bet ar komanda, kuri turės 5 plus biudžetą, kita 2, turbūt vadybos klausimas. Kartais būna, kad ir su mažesniu biudžetu gali nukonkuruoti didesnį. Bet šitą vietą aš vėlgi nenoriu, ką be pakalbėjom apie tos pokalbius apie mane ir mano neva pasisakymus. Aš tą puslapį užverčiau, aš nebenoriu apie tai diskutuoti ir priešą iš principo yra žalinga. Ir dabar daryti dvi komandas, kad eskaluot priešą, tarp Vilniaus dalintis rinką, nebūtų logiška iš principo. Jūs pagal tą irgi preliminarų planą, žinoma, kad pretenduoti į savivaldybės paramą, jūs įrašėte skaičių 1 200 000, tiek kiek dabar šiuo metu gauna Vilniaus Ryto komanda, ar nemanot, kad su dabartine Vilniaus miesto savivaldybė, kuri aiškiai stovi Vilniaus Ryto ir konkrečiai Dariaus Gudelio pusėje, būtų sudėtinga derėtis dėl tokių pinigų? Man sunku paaiškinti santykį, nežinau, bet sakykime, būtų keista, jeigu savivaldybė remtų kokiam NKL žaidžiančią komandą, o pagrindiniai komandai neduotų nekiek. Būtų keista. Tai čia turbūt logikos vedimą, savivaldybė valdo protingi žmonės ir greičiausiai jie reiktų vengti. Jie kitokios alternatyvos šiandien krepšinė neturi galų gale. Tai aš įkyrėsiu jau jums su tuo klausimu, bet aš galvoju, kad toks ir yra mano darbas ir uždavinys šiandieną. Lietuvos krepšinio lygoje jūsų naujas darinys, nauja komanda, kuriama komanda, ne jūsų asmeniškai, kaip jūs sakote, o Vilniečių nauja galbūt komanda, galėtų debiutuoti, startuoti jau 2022-2023 sezoną. Kiek jūs tam, kaip verslininkas viską apskaičiuojantis, duotumėte tikimybės? 22. Tai po metų. Manau, 50%. Okay. Ar jau domėjotės galimybę, kaip į Lietuvos krepšinio lygą žengtumėte? Tai tikriausiai būtų komercinis kelias? 300 000 eurų. Ir tam dar reikia LKL klubų valdybos pritarimo. Yra kas nenorėtų jūsų matyti Lietuvos krepšinio lygos sistemoje? Aš galvoju, visi už sveiką konkurenciją ir lygos plėtimą. Tai kokios priežastys turėtų būti, kad nenorėtų? Nebent asmeninės priežastys. Bet tai čia visa krepšinė bendruomenė tikrai užplėtra turėtų būti. Aš kažkaip negalvoju. Galvoju, kad net tas ta pati ryto vadovybė, jeigu jinai galų gale nuims asmeninės ambicijas ir asmeninės interesus ir bus už krepšinį, tai jį turėtų būti už. Kaip jūs galvojat, naujoji komanda, jūs vis tiek turbūt ir pasvajojat, jūs esat fanas, aš būtent dėl to ir klausiau pokalbio pradžioje, naujoji komanda, kokie žmonėm turėtų remtis, kokie žmonės turėtų sudaryti šios ekipos stuburą, ar tai turėtų būti jūsų minėtas Rimantas Kaukėnas, galbūt Jonas Kazlauskas, galbūt kiti mylimi, gerbiami vilniečiai, nebūtinai vilniečiai, bet krepšinio pasaulyje gerbiami žmonės, į kuriuos
gera su pagarba žvelgti sirgaliui, o galbūt jūs kviesitės užsienio krepšinio žvaigždės ir tai bandysite traukti žiūrovą ir jo dėmesį, o galbūt jaunimą, jaunus krepšininkus. Kaip jūs planuojat statyti stuburą tos naujos komandos? Ja, bet dviračio nereikia išrasti. Visų pirma, labai svarbus yra bendruomenės interesas ir fanų palankumas. Jeigu, sakykime, krepšinio komandoje dominuos vien legionieriai, nu, kaip prisiviliot krepšinio fanus? Sunku bus. Tai natūralu, kad tikrai mažiausiai pusė žaidėjo greičiausiai nu, dominuojančią dalį turėtų sudaryti lietuviai. Geras klausimas, o jeigu man reikėtų dabar pasimuliuoti, pabandyti padaryti komandą, šiandien tokia yra vėl antra kartų kaita. Nu, aš taip pavadinčiau krepšinė. Yra jaunieji, kurie, na, sakykime, studelį paleido, aš jau niekada gyvenime nebūčiau paleidęs į NCAA ir būčiau daręs viską, kad jį pasilikti. Tikrai, manau, kad jis NBA jau už 2 metų žais. Tai va čia jau nuo atkarto. Tai iški, apart Marčiulionį ir keletą kitų žaidėjų, toks padrikas, reikėtų susigražinti tos Vilniaus talentus, kurie dar yra apie 20 metų. Yra žaidėjai, kurie greit pradės kristi vertėje, bet dar pakankamai parko turi, 302-303 metų. Neminėsiu pavardžių, nu, neetiška būtų, bet aš praktiškai įsivaizduoju, kiek jie dabar kainuoja ir maždaug įsivaizduoju, kiek jie už metų kainuos. Ir tai sakau, 302-303 metų žmonės, kurie labai greitai pradeda vertėje kristi. Dabar gauna kokius 800, greičiausiai kaip Vilnių už 300-350, dar būdami savo tik galėtų sužaisti. Tokių žaidėjų yra nu, tikrai nemažai. Yra į lietuvių, kurie niekada Lietuvoje nežaidė, bet jie jauni ir jam tėviniai galima duoti platformą, kurioje jis galėtų išaugti labiau negu kai Ispanija. Pavyzdžiui, nežinau, toks žaidėjas Kulmoka yra. Jis tikrai labai jis gali ten ir neišaugti niekada. O tėviniai visą laiką pastumėjimas bus su geru treneriu. Tai kodėl vieną šitą žaidėją paminėjau, dėl to, kad jisai žaidžia Ispaniją ir jisai niekada nebuvo akiratį, bet aš pastebėjau keletą jo varžybų pastarojame metu labai įdėlį. Tai natūralu, kad branduolys turėtų būti lietuviai. Šiaip tai lyga ir komanda reklamuoja žvaigždės ir dabartiniai komanda yra gerų lietuvių. Vėlgi neišskirsiu, čia taip, kad nepakeisiu tokius korės. Tai pagal tam tikrą algoritmą jos reikėtų sugrupuoti ir tada, kai fanai myli, tada toks vidinė atmosfera labai, vat, kaip sako dabartinis rytas, vat, kratinys įvairių žaidėjų nu, ir trenerių. Ir atlikta ir geri žaidėjai, bet vat, nėra klijuojančio asmens. Tai čia profesionalų darbas, bet viskas nuo to turėtų prasidėti renkant pačią komandą. Nu, ir automatiškai jo, to žaidėjus, legionierius, kurie arba be pakila, arba kuriem būtų tai komanda sekantį stotelį, bet panašiai žaidžia Žalgiris. Aš tą patį ką tik norėjau sakyti, kad jūs tarsi kalbate apie Kauno Žalgirį. Bet čia, suprantat, viską dėlioja biudžetas. Tausme, nu, taip, jeigu nori, vidutinis Eurolygų biudžetas netoli yra 18 milijonų. Nu, nerealu, kad pirmus 5-6 metus tas biudžetas virš 10. Nu, kaip be svajotumė, nerealu. Šiaip tai skamba netgi sunkiai realiai, net ir tai, ką dabar šnekat, turint omeny, koks dabar yra kontekstas, bet gerai. O pavyzdžiui, turit savo svajonių trenerį, imponuojantį savo strategą. Kas yra jūsų kumyras šiuo klausimu? Sako, gal Rimas Kurtinaitis jau gali ruoštis naujai darbovietei? Rimas yra neblogas, mano draugas. Nežinau, Rimas, ar tebe norės, bet aš manau, kad yra keli būdai, arba imti yra tradaras iš vienos pusės elitinių trenerių vienetai, bet ir antras ešalonas labai didelis, jau labai daug be darbo yra neblogų, vienai per kitaip nepasiekia ir užsieniečių, bet čia vėl komandos strategijos klausimas. Jeigu mes norim padaryti šou, kad žiūrovai pavyzdžiui, iš tikrųjų aš galvoju, kad vienas iš tokių žmonių, kuris galėtų užaugti su komandą, tai yra tikrai Rimas Paukėnas. Vienareikšmiškai. Gali ten įvairios nuomonės apie jį būti, bet jisai turi būti komandos siela. Siela su ambicija, su energija, su,
su tarptautiniu mąstymu, su užvedimu, su pavyzdžiu ir dar, jeigu reikia viens ant vieno tritaškius atmesti savo gynėją, kad parodyti, kaip reikia nu, treniruočių metu dirbti. Čia gal labiau sporto direktoriaus pozicijai Kaukėnas arba prezidento? Žiūrėkit, aš Arūnas Jasikevičius pradėjo dirbti antroji treneriu po metų, jis buvo puikus pirmas treneris. Čia viskas susiveda į charizmą, susiveda į psichologiją ir į lyderystę. Bet lygiai tas pats versle. Jeigu vadovo tampa žmogus, kuris tokoja lyderystės, tai jis neišaus gerų vadovų. Ir aš, pavyzdžiui, bandau įvairius jaunus žmonės su lyderio savybėm, bet neturinčio patirties ir jie išauna. Tai čia į kokį laikotarpį akcentuotis. Aišku, visa bendruomenė, jūsų vardinti žmonės, jie vienareikšmiškai, juos vienai per kitaip reikėtų traukti, pasikartosiu, suvienyje. Ir čia galbūt aš sakau savo mintis, bet pasikartosiu, klubas turi būti demokratinė bendruomenė, į kurią investuojantį žmonės turi priimti kolegialius sprendimus ir tada nėra geresnio modelio negu demokratija, kuri paremta šiuo atveju bus investicijo. Tai... Iš to, ką jūs pasakėte, du dalykai yra, man atrodo, kad didžiulė naujiena ir svari naujiena šiandien dienai Lietuvos krepšinėje. Pirma, kad yra nemažai šansų, jog po poros metų LKL žemėlapį bus dar viena komanda iš Vilniaus. Ir antra, kad tos komandos tikslas yra žaisti Eurolygoje po 5-6 metų. Toks užmojis. Arba tokios viltys. Kiek tai realu? Arba kiek realu ir kada realu startuoti, pavyzdžiui, Europos taurėje? Ar jūs domėjotės visomis procedūromis, kurias reikia atlikti arba kokias klubas turi atitikti, kad jau galėtų tokiame lygyje startuoti? Vienas iš mano labai didelių verslo partnerių reakcijų yra Turkish Airlines. Jis pagrindinis Eurolygos rėmėjas. Tai žinot, kaip žiūrit, iš kurio kampo žiūrėt, viskas yra įmanoma. 5-6 metų nereikės. Bet jūs vis tiek turėtumėt pradžioje Europos taurėje žaisti, ar jūs galvojat, kad netgi gali būti viskas ir taip paprasta, taip greitai į aukščiausią lygį? Tai žinoma, reikia praeiti visas procedūras, bet aš tikrai niekur nežaisiu, klubą žaisiu, jeigu žaisiu. Jūs sakote, kad jūs jau turite tuos žmonės, arba bent jau dalį tų žmonių, kurie eitų su jumis į šitą mūšio lauką, kurie būtų jūsų partneriai. Mano kolega Jonas Miklovas tokią mintį išsakė prieš mums čia pasišnekant, tiesą pasakius, mes jau gerą savaitę gyvenam šito pokalbiu ir nemažai diskutavom. Ir sako, o kaip 10 dalininkų, 11 iš jų yra, ar 12, nesvarbu, didelė fanų bendruomenė, kaip jie susikalbės? Sako, pažiūrėkite į dabartinį Vilniaus rytą ar į... Galbūt ir kitas komandas, kur yra daug nuomonių, daug turtingų žmonių, visi jie su savo ambicijom. Kaip galų gale priimti sprendimus, nesusipykti, nesusirėti, kai kartais užtenka 3 žmonių, kurie kabinete nesusišneka, o čia jų būtų 11 plus visas personalas? Žinot, yra labai... jūsų vardinas pavyzdys, jis slypia esmė detalėse. Sako, turtingi dabar dalininkai... Bet ar tie dalininkai dabar deda pinigus, jie yra akcininkai, jie daro verslą, daro politiką, daro ką jie. Valdo klubą. Aš kalbu, kad žiūrėti akcinėse bendrovėse, investuojantis skirtingi verslo subjektai, jie galų gale vis tiek visi susitarė. Nes yra pragmatinis požiūris. Todėl jeigu mes žiūrėsim tai į paramą, arba naudos gavimą valdant klubą, tai tas neveiks. Jeigu mes žiūrėsim kaip į verslo subjektą, kuris ateityje kainuos ir turės vertę, tada susitars. Tai galų galėti dalinkai, dėdami pinigus, jeigu mato fundamentaliai kultūriškai skirtingą partnerį, potencialų partnerį investuotas yra partneris, akcininkas, tai greičiausiai arba atsisakys tos investicijos, arba didesnę dalį nusipirks, kad turės didesnę įtaką. Tai verslas yra labai pragmatiška bendruomenė ir jeigu supranta, galbūt nebus tų žmonių, kurie čia deda investicijas į įmonę, krepšinio klubą, netikėdami, kad jie uždirbs. Tokių žmonių greičiausiai nebus.
Jūs pasakėte šitam pokalbį, kad jeigu reikėtų dabar, tai 2,5 milijono jau turiu. Jeigu gerai suprantu, kitaip sakant, jeigu reikėtų dabar, 5 bent jau dalininkai būtų pasiruošę. Aš suprantu, kad jūs neįvardinsit tų žmonių ir tai galbūt net netiškai ir aš net neprašau to daryti, bet man įdomu, ar tie žmonės, kas jie? Jie yra lietuviai, jie yra čia šalia mums matomi girdimi žmonės, ar tai žmonės, apie kuriuos galbūt mes mažiau esam girdėję, jie pažįstami yra... Visi Lietuvos piliečiai yra. Kodėl jie anksčiau, pavyzdžiui, nerėmė jokios kitos komandos? Arba jeigu rėmė, kodėl to nedaro dabar? Galime sutarti vieną dalyką. Mes nekalbam apie rėmimą. Aš suprantu. Mes kalbam apie verslo projektą. Na, bet labai rizikinga verslą, ar ne? Tuo pačiu, na, kol kas atrodo taip. Bitcoinas irgi rizikingas. Vieną dieną 12 kainuoja, kitą 40. Tai klausimas tinkamo verslo plano. Ok. Gerai, apie naują komandą mes kažkiek dar pasišnekėsim, nes netrukus pakviesiu jūs į dar vieną temą ir žiūrovus pakviesiu į ją, kuri žinoma, kad yra susijusi ir su naujaja ta komanda, apie kurią tiek daug čia šnekame, tai yra Arena, Avia Solutions Group Arena. Aš vis užmetu akį į laikrodį, man atrodo, kad mes suspėsim šiandien viską aptarti. Ir pagal jūsų man messengeryje atsiųsta planelį, aš čia turiu atsispausdinęs, kaip ta arena atrodo. Galėsim mes paskui žiūrovami kelti į šitą pokalbį, parodyti, kaip tai atrodo. Jie pamatys iš arti. Tai, jo, tai Avia Solutions Group Arena, kurią jūs įsigijote, turėtų būti rekonstruota. Ar turėtų, ar bus, čia jau jūs dabar galėsite pasakyti, bet pagal tą planą ji turėtų padidėti iki 16,5 tūkstančių vietų. Tai yra didesnė arena nei Kauno Žalgirio, kitaip sakant, didžiausia arena Baltijos šalyse. Pagal planą turėtų būti Avia Solutions Group Arena. Kada? Ne tik Baltijos. Didesnė negu Lenkijoje, Baltarusijoje, po Baltijai, Suomijoje, tai manau, kokiu 2000 km spindulį. Kada? Kada prasidės darbai? A viskas susiję, žinot, arena yra arena, pasikartosiu. Mes krizės metu turėjom investicinį portfelį, kurį nespėjom suinvestuoti iki COVID-o. Kadangi turim suinvestuoti per X laikotarpį ir įsigijom daiktą, kuris nukentėjęs nuo COVID-o, bet mūsų nuomonė yra kainos santykis tiko su realybė. Ir kai kiekvieną daiktą įsigyji, galvoji, kaip jame padidint pajamas, sumažint sąnaudas. Nu, šiuo atveju padidint pajamas, labai sumažins. Tai Vilnių, šiaip kaip Vilnių, aplenkdavo, turbūt top 5 didžiausios pasaulio žvaigždės, dėl to, kad jie į savo turnė, koncertų ar kitų renginių įtraukė tik tai sostinės ir sostinės vertina pagal vietų skaičių. Šiuo atveju kai kurios pasaulio žvaigždės, nes aš pasikartosiu, mes turim kitą ryšį, mes maždaug turbūt kokį top 5 pasaulio žvaigždės važiuojam savais lėktuvais. Mes turime ryšį su jais ir jų organizatoriais. Pavyzdžiui, senas mūsų klientas, negaliu beje sakyti, atsimatau. Kirkorovas. Kirkorovas su mašina važinė. Čia yra mega žvaigždė, bet prisimėjau, konfidencialumas riboja. Ne, tai yra britų žvaigždė. Tai, žodžiu, jie aplenkia turnė dėl to, kad per mažai vietų arenoje ir kitos, o nesosnio arenos jie negali imti dėl vidinių taisyklių. Tai vat, visų pirma, mes apjungiam šitą mintį, kad mums reikia, ar yra įmanoma esamoje arenoje, vis tiek ją reikia biškį pagražinti, rekonstruoti, naujas technologijas, garsą patvarkyti, ar jie galima į padidinti vietų skaičių. Ir buvo padaryti projektiniai pasiūlymai ir gimė toks vat, projektinis pasiūlymas 16-500. Iš tikrųjų, galime iki 200 tūkstančių didinti, bet tai tampa investicijas per brangios ir ten praktiškai labai daug kapitalinių konstruktyvinių dalykų reikia daryti, statybinių. Tai va, gimė 16-500 projektinis planas, tai mes kalbame su renginių organizatoriais ir diskutuojam. Aišku, mums reikia atrinkti langą, kada nevyks iki čempionatų, pasirašytų sutarčių, nes pasaulio futbolo salės čempionatas kitais metais įvyks ir čia yra 8 mėnesių klausimas, kada areną reiks uždaryti. Tai tas elementas yra labai svarbus. Ir antras, namų komanda susijusi su arenos vietų skaičiu. Šiaip Vilniaus arenoje, kurioje dabar yra 12-500,
Nėra niekada buvęs soldaut krepšinio varžybos. Niekada. Jūsų žinių. Netgi tais laikais, kai Robertas Štelmacheris metė tritaškius į pamesos krepšį 2005-aisiais, nebuvo pilno Siemenso? Niekada nebuvo 100% parduotas. Gerai, bet tai turbūt ne viskas, ką darysit toje arenoje, nes tiesą sakant, teko lankytis, gerai, prisipažinsiu, viename koncerte tik tai Siemens arenoje, tai buvo grupės Leningrad koncertas, labai myliu šitą grupę, čia gal mano problema, nežinau, ir sėdėjau gana aukštai ir turiu pripažinti, kad tas koncertas man labai nepatiko, nes super prastas garsas yra Siemens arenoje, jis labai aštrus, ar yra planuojama daugiau darbų atlikti, tai yra tobulinant tą areną, nei tik tai, kad vietų skaičiaus didinimas. Tai visas garsas įsiveda į stogą ir inžinierinius sprendimus. Tai jeigu mato šitose praeitinės pasiūlymuose stogas visas keičiamas. Taip. Tai čia pasiekima ir vietos skaičių padidinimas ir garso sprendimas. Tai apima būdų šitos elementus. O esat paskaičiavę, žinoma, kad esat bent jau preliminariai, kiek tai galėtų kainuoti ir ar tai būtų vien tik tai jūsų įmonės pinigai, ar galbūt ir savivaldybės paramos čia, nes vis dėlto tai yra ir Vilniaus objektas svarbus. Ne, mes neplanuojam valstybinio pinigų, turinai nuosom lėšom. Ir kiek ta rekonstrukcija gali kainuoti? Jeigu nepaslaptis, aišku, jūs neprivalot atskleisti. Nesakysiu. Bet kada darbai prasidės ir kada jie baigsis, tai kol kas irgi dar šakė man vandens, ar ne? Bent preliminariai įsivaizduojat? Du dalykai. Nu, greičiausiai tai mes turėtumėm parinkti 21 metus turėtumėm pragyventi ir realistiškai prasidėtų 22 pavasarį turbūt per visą vasarą ir taip ištaikytą langą, kad 8 mėnesiai būtų. Tai, vat. Tai kur jūsų naujoji komanda tuo metu startuotų? Kur žaistų? Jeep arenoje? Spręsim. Galima tada pradėti biškiai anksčiau, kad į sezoną. Nu, čia daug taktinių dalykų. Taip, taip, taip. Bet komanda pirmais metais nežaisti, tai čiausiai svarbiose varžybose ir turbūt galima būtų suderinti tos veiksmus ir turbūt fanai, jeigu toks sprendimas būtų ne mano, o miesto komanda, nu, tai turbūt keletą mėnesių sezoną vėliau pradėtų realiai. Turbūt ir daugiau ten dar yra minčių, nes jūs kaip verslininkas irgi turbūt esat apskaičiavęs, jog ložės yra tai, kas yra labai svarbu ir labai vertinga namų krepšinio komandai, ne tik krepšinio, apskritai arenai, iš ložių irgi daromas neprastas verslas. Šiuo metu Siemens arenoje tų ložių yra nedaug, ar didėtų ir jų skaičius? Žinokit, nėra taip, kad ložės čia pajamų dalys yra, ten viskas kompleksai yra. Gėrimai gyvėjai yra maitinimas, kuris turi būti centralizuotas, yra, mes tikrai vieną tokią naujieną, vėlgi nepasakysiu, bet jis bus unikali pasaulyje, susijęs su atributika ir mes dabar patentuojam technologiją, tai ten bus gerokai daugiau įdomių dalykų. Žinot, kaip pavažinėjai per pasaulį, pabūni įvairiuose vietose, galima ir atsivežti keletą tokių įdomesnių dalykų, kuriuos dar suintegruoja tarpusavą. Tai čia, nu, dabar tie iš anksto per anksti būtų spekuliuoti tais dalykais. Bet yra vienas dalykas, kurį jau dabar galima atsakyti. Tai Vilniaus rytas sakosi turintys kontraktą su Siemens arena, štai buvusia Siemens arena, štai kodėl jie ramus, štai kodėl jie galbūt su jumis nekontaktuoja, nes kągi čia bekalbėsi, jeigu tu turi sutartį ir sėdi savo ramus. Jie sakosi žaisę toje arenoje. Ką jūs į tai? Visi verslo santykiai, kurie yra sutartiniai, jie bus vykdomi. O kiek ilgai dar galioja ta sutartis? Partneriškus sumetimais aš nedetalizuosiu. O kokia jūs apskritai įsivaizduojate, na, kokia jūs įsivaizduojate galų gale atmosferą toje komandoje? Kokį jūs, aš gal net ir prie pavadinimo nueisiu, kokį jūs įsivaizduojate komandos skandavimą savo toje salėje, Avia Solutions Group arenoje, su jau žaidžiant jūsų ekipą Eurolygoje namų komandoje? Koks pavadinimas turėtų skambėti? Jums, aš supratau, kad jūs paminėjot statybą, jums tai būtų mieliausias variantas. Kokiu dar svarstote? Man asmeniškai tai, bet aš manau, kad yra modernu padaryti viešą balsavimą ir bendruomenė galės išeiti ir pavadinimą, ir skandavimą. To niekada nieks beje nedarė. Padarysim platformą, galės prabalsuoti 10 tūkstančių žmonių ir bus išrinktas tas pavadinimas.
Jūsų atveju tai būtų labai panašu į tai, ką dabar turi Kauno Žalgiris. Išskyrus galbūt valdymo sistemą, kur Žalgiryje nėra tiek daug dalininkų, bet Paulius Motiejūnas valdo ir Kauno Žalgirio klubą, ir Žalgirio areną, abu dariniai tarpusavį susiję, abu viens prie kito išlaikymo prisideda. Tai jūsų modelis naujasis, tai yra didžiulė moderni arena, nauja komanda, galbūt netgi greitai žaisinti Eurolygoje, kas man atrodo yra pakankamai skambus pareiškimas šiandien. Jūsų modelis yra labai panašus. Žiūrėkit, bet ta modelis nei Žalgiris sugalvojo, nei mes sugalvojo. Tai ne priekaištas. Tai ne priekaištas. Tiesiog, ja, tai jūs pasmatot panašumą. Viskas, kas yra geriausia, aš suprantu, kai palyginimą, bet viskas, kas yra geriausia, pasaulyje yra padaryti, reikia padaryti dar geriau. Nu, tai NBA, jeigu komandą paimtumėm, NBA mažiausiai pajamų renkantis klubas yra New Orleans Pelicans, 260 milijonų dolerių, daugiausiai yra New York Knicks, čia prieš COVID, 465. Tai pusė pajamų tų klubų ateina iš bilietų ir pajamų susijusių su pajamomis arenoje. Alus 8 doleriai už pintą, tai kas yra 0,4 litro. Maistas, hodogai po 12 dolerių ir taip toliau. Taip toliau. Vidutinė NBA bilieto kaina yra 125 doleriai, 84 varžybas žaidžia, viso iki play-offų, 42 namų varžybos, vidutinė arena 15 tūkstančių, tai va, namų bilietai sudaro 600 tūkstančių plus ten arenų VIP mokesčiai. Tai va, įsivaizduokit, New Orleans Pelicans iš arenos surenka apie 100 milijonų dolerių. Tai ten klubas be arenos, nu, jis neveikiantis, jis yra vienas junginys. Ir tik tai toks darinys yra stabilus. Tai, nu, kad Žalgiris padarė ne tik panašą, bet dar geresnį modelį, tik tai mes turim suprasti vieną dalyką. Kiek BVP auga per metus šalyje, auga ten nuo 2 iki 5 procentų, nu, 5 tai yra labai daug, 5, bet 2-3, tai per 10 metų vat, ir pajamos iš bilietų 20-30 procentų turėtų augti, kas ir iš principo auga. Galų gale, paimkime pajamos, kurios dar nesugeneruotos. Vasarą Palangos pležė, kalus girdėjau, kainuoja 6 eurų, atsiprašau. Dabar arenoje brangiausias alus yra 3,80. NBA alus kainuoja nuo 7 iki 25 dolerių pinta. Iki 25 dolerių. Aš pats Madison Square Garden bokalą pirkau, man atrodo, kainavo 22 dolerių. Tai visą tos pajamos ateina į bendrą krepšelį. Bendrą krepšelį, kurie yra surinkami iš tų žmonių, kurie ateina žiūrėti varžybas ir jos turi būti įdomas, jos turi gauti gerą žaidimą. Bet NBA yra toks pasakymas. Sako, duokite žaidimą, laimės ar nelaimės, tai jau kitas. Kad fanai būtų patenkinti iš to renginio. Aišku, mes įpratę prie pergalių, dėl to tas Europoje neveiks, mums reikia tik pergalių. Jeigu jau apie NBA išnekame, mes su jumis penktadienį kalbėjomės, jūs tada man sakėte, kad tai, ką jūs netrukus planuojate padaryti Vilniuje, Vilniaus krepšinį, to pačiu Lietuvos, o gal net ir Eurolygos krepšinėje, yra jūsų ir nebloga repeticija, ir tuo pačiu nebloga repeticija prieš NBA. Apie NBA jūs esat ne kartą kalbėjęs, aš irgi turėsiu jums keletą klausimų, bet prieš kalbant apie tai, ar Vilniaus krepšinio fanai gali būti ramus, kad tai nereiškia, jog trumpas projektas, jūs pabūsite Vilniuje, persikelsite į NBA, o tai, kas bus pradėta čia, Gedimino Žemelio rankomis pritraukiant kolegas, partnerius, bičiulius ir sirgalius, tai ir liks tik tai trumpu projektu. Žinot, kaip vėl pasikartosiu, jeigu Žemelį pasitraukus iš vieno iš akcininkų, iš tam klubas sugrius, tai reiškia, klubas buvo suasmenintas su Žemeliu. Tai yra nestabilu. Aš pasikartosiu, kad klubas veiks ir bus unikalus, turbūt ir Europoje, turbūt, jeigu jis turės aktyvius, reikšmingus pinigus investuojančius akcininkus, kurie aktyviai dalyvaus įmonės valdyme, norėdami neprarasti savo investicijų, o uždirbti iš jų. Ir todėl reikia sukurti gerą sistemą ir jinai važiuos. Kažkada mano tėvas sukūrė dvi tarnybas, kai buvo vidaus reikalų ministrų, FNTT ir STT. O jezu, abi man skambina, abi man po šiai dienai skambina. Va, sėkmingas veikia šiandien, pastraukiu žinai.
Gediminai, skirtingų šaltinių duomenimis, jūsų turtas vertinamas daugiau nei 840 milijonų eurų. Aišku, dažniausiai verslininkai girdėdami tuos skaičius, kuriuos šneka kiti, šypsosi, nes turbūt tik taip patys verslininkai ir gali visą tai vertinti ir žinoti iki galo. Kaip ten bebūtų, mes pabandėm pasidomėti, tai irgi yra vieša informacija, kiek preliminariai yra vertinamos šiuo metu NBA komandos. Tai vidutinė NBA komanda, skirtingi šaltiniai skirtingai skaičiuoja, bet daugmaus yra įvertinama 2,4 milijardo eurų. Tai yra, na, bent jau pagal tos oficialius skaičius, kuriuos aš randu internete, 3 kartus didesnė suma, nei kad yra visas jūsų turtas. Kaip įmanoma šiuo atveju jums įsigyti NBA komandą, apie ką irgi taip dažnai yra kalbama? Nu, visų pirma, manau, kad jūs skaičiai neteisingi. Reitingas prieš COVID-ą išplatinus ir dabar šiaip vertės yra visiškai nežinomas, nes klubai praras apie pusę savo pajamų dėl to, kad nesurinks mažiausiai 100 milijonų dolerių už bilietus. Tai 19 metais trys komandos kainavo maždaug milijardą. Pigiausia buvo Pelicans, bet po to jie gavo draftą, laimėjo loteriją draftą į Williams'ą, tai ten greičiausiai 300 milijonų pabrango vien dėl to. Tai aš žinau, dabar dvi komandos, kurios teoriškai galima būti nupirkti, tai yra gerokai mažesnė skaičiai, negu jūs vardina. Bet vis tiek tai per milijardą būtų, ar ne? Ja, tai viena. Antra, visi tie klubai vėl prieš COVID-ą dirba pelningai. Tai ten, jeigu tu didi mažiausiai 50-60% nuo savo lėšų, tai prasme paskolina vietiniai finansiniai žaidėjai. Ir visi tie klubai beje dirba pelningai. Tai visi, jie turi gerą srautą, iš ko galėtų gražinti tas paskolintas lėšas. Tai jeigu apie modelį kalbėt, bet dabar aš pasakiau šitą savo tikslą prieš mūsų pasiruošimą eiti į Hongkongo arba Londono biržą, tai buvo vėlgi 19 metų pradžia. Biškį pasikoregavo planai, tikslai, juos reikėjo atidėti. Tai buvo mano penkmečio planas, tai penkmetis nusistūmė su lik COVID-u atsiradimu. Bet manau, kad galimybė niekur nedingo. O dabar skaičiuotos turtus vertinti, bus faktas, tada skaičiuosim. Aš esu girdėjęs jūsų vieną interviu, kolegai Edmundui Jekilaičiui, jūs sakėte, kad NBA komanda, tai yra jos pirkimas, nėra tik tai iš kokio nors sirgaliaus paskatų, kad ar vien tik tai iš garbėtroškiškumo paskatų, jūs sakėte, kad tai tuo pačiu yra ir geras verslas, jūs sakėte, kad jau 10 metų nei viena NBA komanda nėra nuostolinga, kad visos jos dirba ir uždirba pelna. Dar daugiau man patiko jūsų vienas kampas, kurį jūs įvardinot, kad tai būtų ta pačiu ir palikimas ateities kartoms. Šiek tiek yra sentimento to klausimu, tokia sentimentali gaida tarsi nuskambėjo. Jeigu jūs galėtumėte įpirkti bet kurią NBA komandą, kokia būtų jūsų svajonių komanda, jeigu galėtumėte sau leisti bet kurią? Ar, o gal nėra taip, kad žinot, tuo metu, turit svajonę? Tai komandos jau skirsis ten. Ir žaidėjai migruoja, ir man yra patinkantis, man žaidėjai, bet aš neturiu sentimentų nei vienam miestu, nes aš ten negyvenau nei vienam miestu. Pagyvenčiau, gal ir atsiras sentimentai, gal kažkada pradėsiu gyventi. Tai mano grinai pragmatinis požiūris būtų. Ta prasme, įėjimo kaštai turi būti mažiausi ir potencialas turi būti didžiausias. Tai visų pirma, krepšinio mylėtojų gyventojų skaičius ir krepšinio mylėtojų reitingas, kuriame galbūt nėra pakankamai arenos didelės, kurią gal reikia perstatyti, kurį reikia padidinti. Mane nedominas čia stabilus vertas, nes supirkau investicinį fondą ir gaunu 3% metinį. Tai turėtų būti ir augimo galimybės ir vertės padidėjimo galimybę pasinaudojant šitą Vilniaus treniruotę, kurią mes šiandien turim. Mes nuo ko pradedam savo žingsnių areną. Mes iš karto suplanavom padidinti jos skaičių. Tai vat, NBA didžiausia arena, jeigu aš tiksliai pamenu, yra Dallas Mavericks 18 tūkstančių. Jeigu tiksliai pamenu, jeigu nepamenu. Man atrodo, Madison Square Garden mažiau turi. Bet jinai turi brangiausią bilietą per vieną vietą. Dėl to, kad yra New York'as turtingiausia bendruomenė.
O ar pasidomėjot, kiek sudėtinga, aišku, kad pasidomėjot, kiek sudėtinga yra nusipirkti NBA klubą? Kokią atranką reikia praeiti? Ar vien tik tai turint daug pinigų galima tiesiog nusipirkti NBA klubą? Ten, ko gero, daugiau griežtų taisyklių yra. Ai, žinot, viskas yra įmanoma gyvenime. Tinkamas. Yra nusistatai tikslą ir žingsnius, matai. Esat bendravę su NBA komisaru? Ne. Asmeniškai ne, mano turiu žmogų savo aplinkoje, kuris reguliariai bendrauja. Ar NBA komisaras žino, kad yra Gediminas Žemelis, kuris norėtų nusipirkti klubą? Žinot, vėl, aš netyčia leptelėjau tą žodį, sako, kokie jūs asmeniai tikslai vat, per tokį patį interviu. Aš pasakau apie biržą ir nusakau, nu, vat, jau kai baigsiu biznę daryti, NBA komandą nusipirksiu. Tai birža nuėjo į šoną ir NBA komanda atsirado viršuje. Nu, žvirblis išskrido, nu, ką, nu, nesunku pakomentuoti. Aš galbūt būtų juokinga dabar ten eiti, pasakoti, sakyti, vat, bus pinigai ant stalo, tada ir pakalbėsim. Man atrodo, kad yra dar vienas dalykas, kuris žmonėms bus labai įdomus ir mes apie jį galbūt galėjome ir pradžioje pasikalbėti, bet dabar jau einame į pabaigą, akivaizdu, kad su laiku mes šiandien susidraugaujam. Kodėl taip ilgai tylėjote šitais visais klausimais? Tarsi pakalbinti jūs buvo norinčių daug, aš ir pats sukau ratais, kvadratais per Virginijų Šeškų ir kitus žmonės, kaip būtų galima su jumis pasikalbėti apie tai, bet labai ilgą laiką gyvenom tik tai gandais ir spekuliacijomis iki štai šito podcast'o. Neturėjau ką pasakyti. Aš visų pirma neturėjau tikslo įsigyti krepšinio klubo, Vilniaus krepšinio klubo, neturėjau tikslo būti jo savininku, aš atsakiau, priežastys ir motyvus. Ir jeigu būčiau norėjęs, aš jau būčiau jo tapęs. Arena atsirado automatiškai, nu, ne gražu žiūrėti ir paklausyti legendų, diskusijų, nu, ir kažkiek net pasišypsotis jau, nu, ir viskas taip rutuliuojasi, kai tas su to susitiko, kainas vardin, aš net nežinau, apie kainą kalbą, aš nu, tik tai klausau. Tai natūralu, nu, kaip dabar jau viskas išpasakota, viskas pakalbėta, viskas prezentuota, man net nepasakius ne žodžių ir net viešai neišaiškus savo pozicijos. Nu, o tas krepšinio mylėjimas jis niekur nedingo, aišku. Ir ta bendruomenė, ir vienaip ir kitaip sakom. Ir aišku, arenos nusigijimas davė impulsą ir tie pasiūlymai, ir tie pamastymai. Ir tą, ką aš jums šiandien pasakiau, tą ir pasakiau žmonėm, kur siūla, nu, tai užsima. Tai atsakymas vienareiškiškai, aš nenoriu atsakyti už tai, aš nenoriu kad tai su manim būtų sieta, bet aš pridėsiu visas savo dybinės galės, sugebėjimus, ir jeigu jos išaus, ir jeigu jos padarys tokį darinį, kuris bus stabilus ir veiks visuomenės labui, aš mintise būsiu labai patenkinęs. Aš esu sukūręs ne vieną verslą, ir ne vieną verslą esu pardavęs, ir jie iki šiol gyvuoja kitų akcininkų, didesnių grupių tarp, ir aš džiaugiuosi, nes aš esu dalelė tų verslų. Lygiai tas pašinais, man patinka prisidėti, pasinaudoti savo žiniomis, panaudoti jas. Ir aš noriu ateiti Reną ir pamatyti gražų reginį, kaip tais tomis dienomis, kad aš būnu Lietuvoje. Tai va toks ir tikslas. Ir tas pastumėjimas įvyko pasikartosiu nuo Renos įsigijimo. Bet ir tų ketinimų seniau tokių nebuvo. Kokia ryto ateitis? Jūs turite uoslę, jūs turite informacijos, galų gale daug kas gyvenime turbūt kartais jums yra matyta. Kokia yra Vilniaus ryto ateitis? Aš galvoju, kad tie dabartiniai savininkai turėtų susėsti ir labai vyriškai aiškiai nuspręsti, pasiskaičiuoti, kiek jiems reikės pinigų gražinti susidariusiems skolom, kaip fanai rinksis į areną, nes rezultatai turi būti atitinkami. Jeigu galvoti, kad savivaldybė didins pajamus ir tai bus savivaldybės klubas, o ten bus pseudo savininkai, nu tai veda į nieką. Tada savivaldybė turi pareikšti savo žodį. Tai aš galvoju, kad neturiu jokios teisės jam pasakyti, nurodinėti, nes nesu ten joks dalininkas. Jeigu apkalbu mane, aš atsakau. Ir atsakau, kad taip nebuvo, ir pasakau, ką tu tai galvoji. Nes turiu tokią teisę, nes gyvenam demokratiškai visuomenėje.
O jie, nežinau, turėtų viduje išsiaiškinti, kur tai veda. Labai mes kartais pasidarom versle taip vadinamus stres testus. Vat, tu vat, matai seką, pasiskaičiuoji pinigus, pasiskaičiuoji rinką, įsivertini galimybės ir nusimatai, ką tau reikia padaryti, kad tu, kad tu pasiektų vienokį ar kitokį verslo rezultatą. Tai ryto atveju, jeigu tiesa, kad tos skolos yra 2 kablis ten kažkiek milijono, jeigu yra išėjimo iš tos lygos mokestis, jeigu yra, biudžetas toks, koks jis yra 2 milijonai eurų, tai ar jie galės, nes nu, vis tiek normaliai norint žaisti reikia nu, mažiausiai 3,5-4 milijonų eurų, tai ar jie tokioje situacijoje, būnant viešą įstaigą, neaksinę bendrovę, prisivilios rėmėjai, mažiausiai 2 milijonus eurų per metus. Tai pirmą klausimą turėtų atsakyti. Turint tokį patį biudžetą, bus sunku rodyti gerus rezultatus. Nu, vienareikimčiau. Tada, jeigu tas biudžetas planuojamas tik iš savivaldybės, tada savivaldybė turi viešai pasakyti, taip, mes tam duosim 3 milijonus eurų, panašiai kaip Kaunas. Nu, gal tai ir bus sprendimas ir galbūt miestiečiams tai bus priimtina. Ir tada nereikalingas šitas investicinis verslo projektas, naujas klubas, kuriame reikia sudėti viską, ką mes turim geriausio ir padaryti geresnę vadybą. Tai vat aš linkėčiau jam blaivaus proto, mažiaus priešinimo, neįtraukiant ar neapkalbinėjant kitų asmenų, priimti vyrišką sprendimą, ką daro toliau ir viešai deklaruoti, iš kokių pinigų jie gyvens ateityje. Ir 2 paskutiniai klausimai. Kadangi labai į temą dabar šitas išplaukė, aš dar noriu jo paklausti. Mano kolega Lukas Malinauskas Dariaus Gudelio paskutinėjame interviu paklausė, ar jam yra tekę girdėti, kad aplink komandą esantis fonas trukdo pritraukti naujus rėmėjus. Dabar ne esamus išlaikyti, o naujus pritraukti. Dariaus Gudelis nuo tiesaus atsakymo išsisuko, ten buvo daug sakinių, kurie neturėjo nieko bendro su to klausimu. Jūs esate žmogus, kuris Vilniaus versle irgi pažįstate daug ir visos Lietuvos versle, ar jūs turite konkrečių pavyzdžių, kai dabartinė Vilniaus ryto situacija klube trukdo pritraukti naujus rėmėjus? Aš negaliu kalbėti už kitus, aš galiu pakalbėti už save. Tai nematau jokios logikos remti tokį klubą, nes net man vadyba nekelia simpatijų ir aš nematau, kad jinai vestų prie kažkokio tai tikslo. Nu, galbūt, jeigu mane pristatytų verslo planą, gal įrodytų kitai, bet kol kas iš to, ką matau, nematau, tai veda į niekur. Antra, jeigu pragmatiškai naudą gaunat, ar aš pirkčiau reklamą tokio klubo, aš manau, kad vėlgi ten pažiūrėjus tos koeficientus, pažiūrėjus, kiek tenai galima už vieną išleistą eurą gauti žinomumą ir naudos, turbūt skaičiai irgi būtų minimalus, tai aš tikrai šiandien rašiu kitas vietas, kur mes galėtume reklamuoti savo įmonės ir produktus. Tai aš nepirčiau tenai dabar reklamos. Vėlgi, viskas yra dinamiška, kinta. Ir jeigu, grįšiu prie pirmo savo pasakymo, jeigu klubas turi planą, klubo savininkai turi planą, kaip padidinti tą biudžetą ir iš kokių pajamų, tai jam reikia tą daryti ir tada viskas atsistos savo vietas. Bet parama čia kiaušinys ir višta, ar remsi klubą, kuris pralašinėja, greičiausiai ne, ar remsi, kuris laiminėja, greičiausiai taip. Tai kad laimėti reikia pinigų. Ar pirksi reklamą tokiame klube? Tai pirksi, jeigu, ne, nu, jeigu gausiu naudą iš to, per vieną išleistą eurą, matomumą, žinomumą ir produkto pažinimo prasme. Tai šiuo atveju yra nu, gerokai daugiau didesnė terpė, kur galima išleisti pinigus siekiant gauti reklamą. Nu, tai va, viskas apie tai ir sukasi. Mes šito pokalbio metu galime padaryti labai aišku rezumę. Tai, ką išgirdome, tai pirma, arena bus rekonstruota, jinai bus didelė. Antra, Vilniuje bus nauja komanda. Trečia, ta komanda gali žaisti Eurolygoje ir panašu, kad ji, jeigu jau sakote, kad pradėsite šitą žygį, tai ji ten ir turėtų žaisti. Na ir dar kas apie tą komandą suksis, tai panašu, kad visai neblogas gyvenimas, solidus rėmėjai ir greičiausiai čarteriniai reisai. Mano klausimas gal pabaigai, Gediminai, jums gali nepavykti? Nu, mano dėmesio klausimas. Jeigu aš įdėsiu labai daug dėmesio ir energijos, aš manau, kad Dievas duos sveikatos, tikrai pavyks. Tai aš to jums ir palinkėsiu. Žinot, man atrodo, kad tai yra pokalbis, kurio turbūt kulminacijoje ir galima tą pasakyti, kad
Lietuvoje seniai, bent jau aš kaip krepšinio istrolis, ilgiuosi geros kovos Lietuvos krepšinio lygos finale, jau nekalbant apie tai, kaip ilgiuosi dviejų Eurolygos komandų. Ir manau, kad jeigu taip atsitiktų, tai būtų didžiulė mūsų šalies krepšinio pergalė. Bet tiek turbūt apie tai, ką mes čia šnekėjome, aš savo ruoštų noriu jums padėkoti, kad prisijungėte per šito podcasto, kad pasirinkote Basket News'ą pranešti šitas naujienas. Man atrodo, kad ir mes dėl to šiandien nemažai laimime. O kitas dalykas, tikiuosi, kad ne paskutinį kartą ir kad mes dar spėsim pasikalbėti apie krepšinį čia, jau galbūt turint konkrečius faktus. Kas, kada, kur startuos ir su kuo Vilniaus statyba žais kitas Eurolygos rungtynės. Pana išrinks pavadinimą. Ačiū labai. Ačiū. Geras dienas, viso geriausio. Ačiū labai.